rytas, labai diena, labas vakaras. Pas Aivarą beveik kokią slogą, valgom žiūrį skanų sausainį ir esame kaime. Žiūrės net neplanuotai, bet vis tiek atsidūrime kaime. Ką darysime, tai pasimsime mačiutę, naujosime į Ukmergę, vešime žalią kūrą, tada taip tokių dar kitus darbus pasidarysime, kuriuos reikia mačiutį pasidaryti Ukmergėje ir vsio, tada vėl varysime į Ukmergę, susikausime daiktus, bišiuką pasimokysime ir vakare galiausiai važiuosime į Vilnių. Tai yra dienos planai, todėl rutuliuokime savo dieną, būkime laimingi, šypsokime daug ir bandykime kažką nufilmuoti ir išgauti. Balite, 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 beveik pilna, nu kaip ir pilna, tas visas kraštas jau lygus, o tai yra labai nuostabu. Kam pagalvojus, galėtų gerai pašalti, čia būtų vientisas gražus ledas ir galėtume tikrai pačiažinėti, pasidraskyti su Honda, žinot, ant ledo ir panašiai, ne, su Honda ledo tai ne. Bet apamai, taip su ragutėm, pavyzdžiui, Honda ten stovi, čia ilgas trosas, čia su ragutėm taip žiūrėjau. Lam gerai, oi tu gerai. Tokių idėjų biški durnų yra, bet šios smagios idėjas, todėl reikės kada gyventi tiesą, taip? Pastabu, nastabu. Nauji metai, naujas vandeniukas, šaltas vandeniukas, tau, bet nieko, tai va, pramas eigas ežeriuk. Jis įsivaizduot, kaip man gerti sako prie ateiti ir žiūrėti į jį. Taip, galbūt kai kurie suprantate, kai turite tokias vietas patys, tai nežinau, bet vis tiek taip, to, la, dabar smet, taip, Tai va, padarėm visus darbus, viską pasidarėm, dabar judėsime namo, o tada žiūrėsime, kas bus toliau. Tokia šiandien nothing special diena. Lietuviškai išvertus, nieko ypatingo šiandien bus, atsipalaidavimas tokia paprasta diena su Aivaru ir tiek. Tai kam įdomu, nuo ko viskas prasidėjo pas Aivarą, tai va, jis buvo Aivariukas tada. Tokia panaši šukasenyti, energija iš šoniukas sumesta viskas. Kaip ir dabar bando mesti, bet nieko. Ta prasme, ranžus ar ne, pasakykite jūs. Kartu nuotraukas ten neblogai pažiūrėčiau, manyčiau. Tai va, grįžom namo, galim pamiršau pasimti. Pasėmė iš mačiutės iš mašinų. Tai yra žemai čiublynų. Herkutis piktas. Ta prasme, jis labai įdomus katinas. Tu išvažiuoji iš namų, jis atsisėda prie šitą lango ir sėdi visą mielą dieną absoliučiai nestraukia nuo šitą lango, kol tu negrįžti namo. Negrįžti namo, jis vėl gerai, vėl varo valgyti, vėl viską varo daryti. Vėl išvažiuoji, vėl sėdi toj pačioj vietai ir laukia mamos, tėčio, manęs, bet ko, kuris paskutinis išvažiuoja. Ta prasme, laukia tiesiog visą laiką. Dažniausiai, aišku, laukia mamos. Tu mačiutės užsakymą neblogą davė, ne? Taip ir prabėgo kokios 4-5 valandos nuo paskutinio kartą, kada kalbėjome. Grinai dabar yra 5 valandos vakaro, kalbėjom 12. Taip, pataikiau. A taip kaip ir kalbėjau, žiūrėkit, Herkus vis dar čia, toje pačioje vietoje sėdi ir laukia, kada grįš mama iš darbo. Sakau, toks įdomus katiniukas, kad wow. O buvo Maksimo nusipirkama viską, tada navarėme, buvome su vienu žmogumi, tada pravežėme sesę iš mokyklos, tada navarėme pasėti gražą, pasižiūrėjome dėl antifrizo ten biščiuką, tai pasidarėme kažką, žiūrėsime, ar dar leis ar ne, tada grįžome namo, paėmėm sesę, nuvežėme į trenkį, dabar grįžome čia vėl pas jūs, tai va. Nu, o dabar reikia eiti, susigauti visus daiktus. Tiesą sakant, jau susikroviau vieną kuprinę, tai yra kompą ir rūbus, kurių man reikės rytoj. Ir žinoma, dabar ko dar reikia man, tai reikia patį nesusikrauti. Tai vienas blogas dalykas, kad užtruktukas nuo šito nukrito dabar labai lievai atrodo, reikės paprašyti, kad kažkas sutvarkytų, nes pats nelabai moku. Mamos kambrina ateina ir net nematau. Tau žmonės neįsivaizduoja, kur patį. Tai va, esam vėl barakė, dabar paimsime, sumontuosime šį epizodą, pavalgysime, tikriausiai pasidarysime čiburiukų iš tų, kurias nusipirkome, ir tada eisime mokytis, nes rytoj egzaminas, todėl reikia biškį įdėti daugiau darbo ties mokslais ir pabaigti epizodą ties šitą vietą. Taip, draugai, ačiū, kad žiūrėjote šią dieną. Tai buvo diena su manimi, tapsime grinai, diena su Aivaru, kad va, ėjome kartu beveik per visur. Tai buvo, kad 5 valandas dienos tai biškį praleidome, bet neigis. A taip, jau netrukus, draugai, tiek su asvajonim, mylėkite save, ištikite pozityvus per visą savo dieną, stenkitės bent jau kas valandą, taip va, kiekvieną dieną bent jau va, pozityvumą įnešti savo gyvenimą, ta prasme. Jei bloga diena, pamirškite blogus dalykus, tą valandą, ar bent jau minimaliai 10 minučių pabūkite laimingi ir negalvokite apie blogus dalykus. Ir tiek. Ir taip, kiekvieną dieną tada didinkite ir taip. Bus kartais, kad beveik nepavyksta pozityvumą išlaikyti, bet žinokite, kartais jis padeda, taip. Netikras pozityvumas sunku, bet tas netikras, kas įverčia ir tikrumas, ne, nu žodžiu, painiavai balia kokia, bet bandykite daugiau šypsotis kartais. A taip, draugai, myli visus, stiksime rytoj. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ką, barak life, ne, barak life. Kutiniuką jaučiam biškį, bet nieko.
jūs vėl grįžome staigiai. Tai va, nutiko toks įvykis. Kaip iš ten, pavalgiau, pasidariau čia burėkus, kalnus čia burėkus, viskas normaliai. Toks sakau, nu ką, reikia įsiplauti lėkštės, indus ir panašiai. Ateinu tenai prie kriauklės, plaunosi. Gerai. Frėdžis mano pastatytas, toksai pusiau tuščias vasne, nors buvo beveik pilnas, kai palikau. Nu, gal naudoja, kaimynai, koks skirtumas, man negaila. Kempinė mano visiškai suknista, ta prasme, purvina belė kaip juoda, reikia sakau, noja, gal pasimtų irgi, gal naudoja. Nu, ta prasme, aš tikrai neperinu dėl to. Einu į savo kambariuką. Turiu visur. Čia tikrinu, nėra kempinių niekur. Nu, čia gal sakau, nedėjau. Tikrinu stalčius, nėra. Tikrinu to stalčius, nėra. Tikrinu tenai, nėra. Tikrinu čia visur, nėra. Sakau, nu, čia gal bus. Čia žiūriu, niekur nėra, niekur neužkišta, niekur. Paskutinė vieta, logiškai, yra čia. Atsidarai čia. Žiūri visur. Ir nėra kempinių. Ta prasme, turėjai visą poką naujų kempinių ir išnaudoji tik vieną per visus metus, ne? Tik vieną. Ir sakai, va, dabar laikas nuoja pasimti. Panašiai. Tai kaip sakiau, žiūri, nieko nėra. Yra tik vienas šitas. A čia yra kaip ir pusiau ta kempinė, bet čia netokia. Nu, tas paprastas, aš kalbu, tas tokios, kur čia kampės būna tokios. Tai va. O šita, tik viena likus, nors buvo penkias, aš nei vienos iš jų net nenaudojau, o visas buvo naujas iškai nupirktas. Tai, nu čia gal kažką klaida, gal mano, nes iš tikrųjų vieną idėją ir panašiai. Tiesa, viskas normaliai. Kempinių tai buvo visas tas padžiukas, kiek jų ten įeina, penkias, šešias, kiek ten jų būna. Ir aš naudoju tik vieną ir niekada nekeičiau jų. Ir bam, nėra nei vienos niekur. Išvada yra tokia, kad atėjo kempiniukas ir pavogė mūsų kempinės. A tai nėra gerai. Arba kažkas jie į vidų, kas turėjo raktus, pasiskolino kempinės, gražiai neatsiklausė ir tiek. Arba aš ant tiek durniukas ir neatsimenu, kur jos yra. Tokia įdomi istorija nutiko, bet jau, šiandien vis tiek tikrai, kaip ir sakiau, viskas, todėl iki.